Sveiki draugai, superinis oras, todėl nusprendžiau išeiti į lauką ir pasikalbėti su jumis viena labai svarbia tema. Taigi šiandien kalbėsime apie angliavandenius, insuliną, glikeminį indeksą bei cukrų. Taigi pradėkime nuo angliavandenių. Angliavandeniai yra žmogaus pagrindinis energijos šaltinis. Kiekvieną kartą, kai mes suvartojame angliavandenį, jisai virsta cukrumi arba gliukozė mūsų organizme. Tačiau vieni angliavandeniai virsta cukrumi greitai, kiti lėtai. Koksgi skirtumas tarp jų? Ar kada nors girdėjote apie glikeminį indeksą? Glikeminis indeksas tai laikas, per kurį angliavandeniai virsta cukrumi mūsų organizme. Kuo žemesnis glikeminio indekso skaičius, tuo lėčiau pakyla mūsų cukraus kiekis organizme. Ir atvirkščiai, kuo aukštesnis glikeminis indeksas, tuo greičiau produktas virsta cukrumi ir užkyla cukraus kiekis kraujyje. O kas atsitinka, kai mūsų organizme padidėja cukrus? Tada mūsų kasa išskiria hormoną insuliną. Insulinas yra vienas svarbiausių hormonų mūsų organizme. Šitas hormonas perneša visas maistingasias medžiagas, tarp kurių ir cukrus, į mūsų ląsteles. Kai mūsų organizmui neužtenka insulino, cukraus kiekis kraujyje padidėja. Tokia būklė vadinama hiperglikemija. Cukrinis diabetas yra lėtinė liga, kuri iškyla dėl absoliutaus arba dalinio insulino nepakankamumo. Yra du pagrindiniai cukrinio diabeto tipai. Pirmas tipas ir antras tipas. Pirmas tipas atsiranda tada, kada kasos, organo, kuris gamina insuliną, beta ląstelės miršta. Būtent šitos ląstelės ir gamina insuliną. Tokiu atveju mūsų organizmas fiziškai negali pagaminti reikiamo hormono. Pirmojo tipo cukrinis diabetas dažniausiai yra nustatomas vaikams arba paaugliams. Mokslininkų teigimu, šio tipo diabetas išsivysto dėl virusinės infekcijos, netinkamo imuninės sistemos darbo, bei perduodamas genetiškai. Tačiau tenka paminėti, kad genetiškai perduodama ne pati lyga, o tik tai šansas ją susirgti. Antras cukrinio diabeto tipas dažniausiai išsivysto 30-40 metų turintiems viršsvorį žmonėms. Antrojo tipo diabeto sergančių kasa išskiria insulino, tačiau jo ląstelės netinkamai reaguoja į tą hormoną ir nepriima gliukozės. Dabar aš pateiksiu jums 10 faktų. Jeigu jūs patirite bent vieną iš išvardytų požymių, jums tikrai reikėtų kreiptis pas gydytoją, nes turite šansą gauti cukrinį diabetą. Taigi numeris 1 – pastovus troškulys bei alkis. Antras numeris – itin dažnai šlapinatės. Trečias punktas – išdžiuvęs šlapimas primena krakmolą. Ketvirtas – pastoviai jaučiatės mieguistas ir nusilpęs. Penktas punktas – pablogėjusi rega, visur tarsi rūkas. Šeštas – kartais jaučiate delnų ar padų dilgčiojimą ar tirpimą. Septintas – jūs kamuoja spuogai. Aštuntas – pas jūs gan sausa oda ir blogai sugyja įpjovimai. Devintas – patiriate niežulį. Ir dešimtas paskutinis punktas – staigus svorio netekimas. Taigi, jeigu jūs patiriate bent vieną iš 10 išvardytų požymių, aš rekomenduoju jums kreiptis pas gydytoją. Taigi, grįžtant prie glikeminio indekso, kokiegi yra žemo glikeminio indekso angliavandeniai, kuriuos mums galima vartoti? Tai yra avižos, rudieji ryžiai, grikiai, kai kurie vaisiai, pavyzdžiui, obuoliai arba greipfrutai, kvinoja bei pilno grūdo makaronai. O aukšto glikeminio indekso angliavandeniai, tai vadinami greitieji angliavandeniai, yra bulvės, tai yra krakmolas, ypač bulvių košė, dauguma vaisių, vynuogės, miltai, alkoholis, beveik visi padažai, kadangi sudėtyje turi cukraus. Ir visas greitas maistas, nes jo sudėtyje irgi pridėta labai labai daug cukraus. Draugai, pačioj pabaigoje norėčiau jums patarti, kad jūs visada žiūrėtumėte į produktų sudėtį ir žinotumėt, koks produktas kaip veikia jūsų organizmą. Tada jūs galėsite atsikratyti nereikamų ir kilogramų ir priaugti raumenų. Taip pat, jeigu pažiūrėję šį video, jūs gavote naudingos informacijos, nepagailėkit laikų, komentaruose parašykit, kokia tema man derėtų pakalbėti sekantį kartą ir iki susitikimo.